Nu, nepateko, visų nevardinsiu, nepateko į komandą Adas Juškevičius ir Vytenis Čižauskas. Ar labai jaudinasi, kai treneris pranešė, kad nepatenkė į rinktinę? Ne, kažkaip nesijaudinau. Jau maždaug taip galvau, kad nepateksiu, nes ir mažiau žaidžiau ir nežaidžiau ten labai gerai, tai kažkaip nesijaudinau. Vertini kaip didelę patirtį turbūt šitą visą šansą. Jo, man čia labai didelė patirtis, jau čia man buvo laimėjimas, kad iš vis paėmė į kandidatus. Čia iki dabar, iki šito turnyro, kad prabau, čia man tai laimėjimas. O jauti, kad patobulėjai per šitą gerą mėnesį? Jo, manau tikrai davė visą man ir patobulėjau tikrai ir noriu išbandyti savo naujam sezonui. O kaip visas įspūdis su krepšininkais, bendravimas ir panašiai ir panašiai? Labai geras įspūdis, labai smagu buvo, viskas pasiko, esu labai patenkintas. Vyteni, kada pajauti šiaip, kad galėjau nepatekti, nes vis tiek viltis tai buvo? Viltis buvo, aišku, kažkia, o kad pajaučiu, kada nežinau, kai mažiau pradėjau žaisti. Tada jau taip ir pradė galvoti. Tai ką, ačiū labai ir sėkmės kitais metais. Gerai, gerai pasirodyk sezone.